Malonu Jūs priimti Vilniaus Pilaitės gimnazijoje, moderniausioje ir puikiausioje mokykloje nuo rugsėjo 1-osios Lietuvoje, Europoje ir pasaulyje. Mokykla yra pastatyta griaunant visus mokyklos stereotipus, kurie buvo Lietuvoje iki šiol. Mūsų mokykla aprūpinta modernia technika ir svarbiausia tai, kad klasėse yra išmanieji ekranai, kurie yra pagaminti firmoje Prometėjas ir mokytojai randa tiesiog naujas galimybės dirbant su jais. Džiaugiamės, kad mūsų tiekėjai mus aprūpino taip pat aktų salės įrangą. Mes turime nuostabų apšvietimą, kuris ugdymui tikrai labai padeda ir padės. Kita vertus, džiaugiamės ir sporto sale, kurioje mes turime tiek puikų tablo, tiek garso stiprinimo įrangą, kuri tikrai sudaro pasididžiavimo jausmą toje vietoje, kurioje tu dirbi ir sportuoji. 2022 m. rugsėjo mėnesį Vilniuje duris atvėrė pati pažangiausia ir moderniausia mokykla Lietuvoje – Vilniaus Pilaitės gimnazija. Norime pasidžiaugti ir didžiuojamės, kad prisidėjome prie šios mokyklos įrengimo. Tai yra mūsų edukacinių ir audiovizualinių sistemų specialistų komanda. Šioje mokykloje mes įrengėme aktų salę, sporto salę bei klases. Aktų salėje rasite pažangiausias, moderniausias vaizdo, garso bei šviesų technologijos. Sporto salėje yra įrengta garso sistema bei rezultatų atvaizdavimo sistema. Net 64 klasėse yra įrengti 86 colių ProMisan interaktyvūs ekranai. Ekranai yra dideli, todėl gale sėdintys vaikai puikiai matys mokytojo paruoštą turinį. Gamintojas ProMisan ekranus kūrė, konsultuodamasis ir atsižvelgdamas į mokytojų poreikius. Todėl interaktyvūs ekranai yra labai intuityvūs tiek su savo programinė įranga, tiek išdėstytais mygtukais. Todėl mokytojams yra labai patogu kurti pamokas, jas demonstruoti, netgi nesinaudojant savo asmeniniu kompiuteriu. Taip pat labai svarbu pabrėžti, kad mokyklos administratorius gali interaktyvus ekranus valyti nuotoliniu būdu, net neįeinant į klasę. Ir apibendrinant, norėtume pasidžiaugti, kad sugebėjome projektą įgyvendinti laiku ir džiaugiamės, kad mokytojai galės dirbti su naujausiamis ir pažangiausiamis technologijomis.